ateinančią amžiaus, aš manau, kad man užduotis teko sudėtingesnė, pristatyti tai, kaip galėtų atrodyti Lietuvos ekonomika po to, kai užvesime 50-metį Lietuvos nepriklausomybės. Bet vis tik tai dar labai trumpai sugrįždamas prie to, kas jau buvo pasakyta, manau, kad tikrai negalima sumenkinti, būtina pabrėžti tą ekonominį progresą, kurį pasiekė Lietuva per pastarąjį ketvirtį amžiaus. Ir pasižiūrėdami, pavyzdžiui, Eurostat duomenis, palyginami duomenis visų Europos valstybių pateikiami nuo 90 metų, tai per tą laikotarpį galima pasakyti, kad Lietuva pralenkė visas valstybės pagal bendro vidaus produkto augimą, pagal produktyvumo augimą, visas valstybės, kurios prisijungė prie Europos sąjungos kartu su mumis prieš 10 metų. Tai aišku, kad mes darėme kažką gerai, greta visų tų dalykų, kuriuos darėme blogai, bet ką jau ir minėjo profesorius, vis tik tai tolimesnis progresas ir tolimesnė konvergencija, artėjimas prie Europos sąjungos vidurkio bus tikrai daug sudėtingesnis procesas. Ir jeigu dabar mes pagal perkamosios galios paritetą siekiam beveik 75% Europos sąjungos vidurkio, per dešimtmetį mūsų ilgalaikės projekcijos rodo, kad galime pasiekti galbūt 85%, tai yra konvergencija bus dvigubai lėtesnė nei buvo praeitą dešimtmetį. Po 1% punktą mes galime artėti prie Europos sąjungos vidurkio. Bet tai reiškia, kad švenčiant 50-asias Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metines, mes galėsime pasakyti, kad esame Europos sąjungos vidutiniokai. Čia su sąlyga net jeigu ir prie Europos sąjungos neprisijungs nei Ukraina, nei Turkija, kurios nutemptų tą vidurkį žemyn. Tai yra, mes išlyginsime su valstybėmis, kurios kapitalistinės rinkos ekonomikas kūrė ne nuo 90-ųjų kaip Lietuva, bet nuo antro pasaulinio karo pabaigos ir turėjo daugiau galimybių kaupti kapitalą ir tapti konkurencingesnėmis produktyvesnėmis valstybėmis. Kas bus tolimesnio Lietuvos ekonomikos vystymosi variklis? Tikrai ne tie patys veiksmai, kurie buvo per pastarąjį ketvirtį amžiaus. Ir iš dalies buvo Lietuvai labai lengva augti ir pasiekti tai, ką mes pasiekime per 25 metus. Juk iš agrarinės valstybės, iš stambios pramoninės valstybės, kur dominavo tokia stambi pramonė kaip naftos perdirbimo gamykla, trąšų gamyklos, kai kurių televizorių, kažkokių kitų senesnių technologijų gamyklos, mes tampame visai kitokia ekonomika. Žemės ūkis sudaro labai žemą bendrą vidaus produkto dalį, stambioji pramonė irgi sunyko ir prarado savo įtaką, dominuoja mažos dinamiškos apdirbamosios gamybos įmonės ir sparčiausiai auga ne žemės ūkis, ne pramonė, ne statybų sektorius, o paslaugų sektorius. Jeigu pažiūrėtumėm į kitą Neries krantą, matytumėm, ką finansinės institucijas, paslaugų centrai didžiausių tarptautinių organizacijų, tebe augantis tikliniai biurų pastatai, tebe sikuriantis nauji paslaugų centrai. Paslaugų centrai yra pagrindinis ir išlieka pagrindinis tai paslaugų sektorių išlieka pagrindinis ekonomikos augimo variklis. Ir bet koks bazinis ekonominis modelis pasakys, kad yra trys pagrindiniai dalykai, kurie lemia šalies konkurencingumą ir augimo potencialą. Yra žmogiškasis kapitalas, fizinis kapitalas, nuo žemės, finansinių išteklių iki pastatų ir gamybinių pajėgumų. Ir trečias, tai yra terpė, kurioje veikia žmogiškasis kapitalas ir fizinis kapitalas. Tai yra ekonominė politika, socialinė politika, mokestinė aplinka, šalies korupcijos lygis, reguliacinė aplinka, visa tai, kas leidžia efektyviau ar mažiau efektyviai jungti žmogiškai ir fizinį kapitalą ir kurti pridėtinę vertę. Ir aš daug nekalbėsiu apie žmogiškai kapitalą, nes demografinės tendencijos bus pristatytos vėliau profesorės Vlados Stankūnienės. Ir aišku, mes visi žinom, kad Lietuvoje gyventojų skaičius sumažėjo ir toliau mažės dėl žemo gimstamumo, bet tai nėra tragedija žiūrint į ateitį. Yra tam tikri iššūkiai susiję su senėjančia visuomenė ir su tuo, kad bus sudėtinga subalansuoti valstybės finansus, sudėtinga teikti socialinės garantijas ir viešasias paslaugas, bet vis tik tai šalies konkurencingumas labai mažai priklauso nuo gyventojų skaičiaus.
Jis didžiai dalyje priklauso nuo gyventojų kokybės, nuo gyventojų kompetencijų, koks yra jų išsilavinimas, koks yra jų darbo našumas, motivacija ir būtent jų gebėjimai kurti pridėtinę vertę, būti kūrybiškomis, inovatyviomis, darbščiomis asmenybėmis. Ir man labai džiugu matyti tokius rodiklius, kad Lietuva Europos Sąjungoje pirmauja pagal vidurinį išsilavinimą turinčių gyventojų skaičių, pagal aukštą išsilavinimą gyventojų turinčių skaičių. Bet kai prasideda diskusija, kad reikėtų pakelti kartelę, kokie asmenys, kokie abiturientai gali būti priimti į universitetus, ir tą kartelę bandoma nustatyti, kad iš 10 balų abiturientas gali surinkti bent vieną, turėtų surinkti bent vieną balą, kad būtų priimtas į universitetą. Atsiranda Lietuvoje universitetų, kurie tam priešinasi ir sako, kad taip yra pažeidžiamos žmogaus teisės įgyti išsilavinimą. Vienas balas iš 20. Žmogus visiškai nieko nemoka. Aš nehiperbolizuoju, jisai nieko nemoka, jisai iš mokyklos neatsinešė nieko. Aš dėsiu ne viename Lietuvos universitete ir aš esu matęs tokius studentus, kurie demotyvuoja ir dėstytojus, demotyvuoja ir visą grupę, kuris sėdi auditorijoje. Kai žmogus nesugeba atlikti elementarių matematinių operacijų, nesugeba suregsti sklandaus sakinio ar parašyti sakinio be gramatinių klaidų. Tokiems žmonėms nėra vieta universitete. Jie tempia universitetus žemyn, jie tempia visą mokymo programas visas žemyn ir tempia bendrus pasiekimus žemyn. Tai tol, kol mes nepakeisime mūsų dėmesio ir orientacijos iš kiekybinių rodiklių į kokybinius, kol nepradėsime rūpintis, kad mokslas būtų prieinamas visiems be išimties, o pradėtume galvoti, kaip pasiekti, kad būtų suteikiamos kompetencijos reikalingos 21 amžiuje. O tos kompetencijos šiuo metu yra labai skirtingos nuo tų, kurių reikėjo praeityje. Ir sukaupti žinių bagažą neužtenka. Gebėti taikyti tas žinias neužtenka. Reikia daug aukštesnių kognityvinių gebėjimų, kurie dažnai yra slopinami dar mokykloje. Asmenybės ateinančios į universitetus yra nesmalsios, nelinkia eksperimentuoti, nelinkia rizikuoti. Ir pagrindinis klausimas, kurį dažnai išgirsti auditorijoje, tai kas bus egzamine. Ir iš kokios knygos iš paskaityti apie tai, kas bus egzamine. Tai yra tikrai bloga tendencija, į kurią reikia sutelkti labai daug dėmesio. Ir teisingų kelių eina Skandinavijos valstybės, rinkime pavyzdį, iš Suomijos, Estijos, kur iš tiesų visai kitokie mokymo modeliai yra dėgiami, suvokiant, kad naujos technologijos reikalauja visiškai kitokių kompetencijų. Žinių prieimas, informacijos prieimas yra labai lengvas ir lengvai pasiekimas. Taikymas jų, ekstrapoliavimas, kūrybiškumas, idėjų generavimas, problemų identifikavimas ar problemų sprendimas tampa pačios svarbiausios kompetencijos, kurį reikės specialistams ateityje. Ir mes esame ant trečios pramoninės revoliucijos slenksčio. Robotizacija, kompiuterizacija, skaitmenizacija įgyja pagreitį šiuo metu. Mes dar tai ne visur matome, bet per ateinantį 20-metį pamatysime, kaip daugybė specialistų nebereikės tų, kurie dabar turi darbą. Nuo vairuotojų iki pardavėjų ir kai kuriais atvejais netgi medikų daugą tas funkcijas atliks kompiuteriai ir programinė įranga. Ir puikiai matome, kaip dabar daugelį rutininių funkcijų daugybėje sektorių, ne tik tai pramonėje, bet ir paslaugų sektoriuje pakeičia savitarnos zonos ir kur reikia vis mažiau darbuotojų. Šiuo metu pramonė jau gerokai viršyje 2008 metų lygį pagal pramonės apimtis sukuriama pridėtinė vertė ir pagaminama produkcijos kiekį, bet ten dirba vis dar 17% mažiau darbuotojų, negu dirbo 2008 metais. Ir aš galiu drąsiai prognozuoti, kad pramonėje Lietuvoje niekada nedirbs tiek pat darbuotojų, kiek jų dirbo 2008 metais. Ne tik dėl to, kad mažėja gyventojų skaičius, bet ir dėl to, kad beveik visi procesai yra automatizuojami. Ir kas anksčiau buvo galima automatizuoti tik pakankamai paprastus procesus, dabar labai sudėtingi procesai yra labai lengvai valdomi robotų. Tai tą turint omeny, mes aišku turime pirmiausia galvoti apie švietimo sistemą ir kokias kompetencijas mes ugdome mokyklose, darželiuose, netgi prieš mokyklinėme lygyje ir aišku po to universitetuose. O aplinka, investicinė aplinka, socialinė aplinka, ekonominė aplinka taip pat yra Lietuvoje pakankamai dar daug spragų turinti ir korupcijos mažėjimas
viešo sektoriaus efektyvumo ir skaidrumo didinimas turi būti vienas iš pagrindinių prioritetų žiūrint į artimiausius metus ir artimiausius dešimtmečius, nes tai yra vienas iš svarbiausių dalykų, kuris slopina ir investicijas, ir slopina motivaciją tobulėti ir motivaciją stengtis netgi individualiame lygmenyje. Tai tos problemos yra puikiai žinomos, užtenka pažiūrėti pasaulio ekonomikos forumo konkurencingumo indeksus ir mes matysime, kaip mes atrodome pagal viešo sektoriaus efektyvumą, pagal valdžios sektoriaus išlaidų, švaistimą ar efektyvų panaudojimą, koks yra korupcijos suvokimo indeksas. Korupcijos suvokimo indeksas Lietuvoje yra iškreiptas. Mes kaip pradedame kalbėti apie korupcijos lygį, ką mes pagalvojame, smulkus kyšiai, kainas, ar policininkas paėmė kyšį ar ne. Ar gavęs paslaugą medicinų įstaigų aš daviau seselėje papildomą kažkokią tai įmoką ar nedaviau. Tai didžioji korupcija yra ne smulkioji korupcija. Viešieji pirkimai milijardai eurų bus paskirstoma ir yra paskirstoma ir buvo paskirstoma. Ir ten neskaidrumo ir neefektyvumo pirkimo tokių dalykų, kurių nereikia Lietuvai, kurių nereikia Lietuvos gyventojams, yra begalės. Ir jeigu mes nesugebėsime dabar per ateinančius naujausią tą Europos Sąjungos paramos periodą iki 20 metų efektyviai ir sėkmingai įsisavinti, skaidriai įsisavinti tas lėšas, padidinti tomis lėšomis konkurencingumą, o ne pravalgyti, nes iki šiol didžiai galimybė tai buvo tiesiog dešros siunčiamos iš Briuselio, kurias dar blogiausia tai, kad ne visiems išdalindavo, o truputėlį duodavo visiems, o didžiausia krūva likdavo tik keliose rankose. Tokiu būdu buvo įsisavinama ta Europos Sąjungos parama. Tai jeigu tie principai nepasikeis ir mes nekonduosime tos paramos būtent konkurencingumo ilgalaikio didinimui, jau nuo 20 metų Lietuva gaus labai mažai paramos. Mes būsime priartėję prie Europos Sąjungos vidurkio, bus daugiau silpnų valstybių Europos Sąjungoje, jos gaus daugiau paramos. Pats Europos Sąjungos biudžetas vargu ar gali plėsti, turint omeny pakankamai neigiamas tendencijas Europos Sąjungoje ir nenorą turėti didelio bendro finansų katilo. Tai turime 5 metus padaryti rimtą progresą tam, kad ir tolimesnis progresas tektųsi